Ar metas tradiciniai ketvirtadienio rubrikai knygų klubas? Šiandien knygas pristatys knygų klubo ekspertė Vitalija Maksvytė. Labas rytas. Labas rytas. Pone Vitalija, papasakokite, apie kokias knygas šiandien kalbėsimės. Šiandien knygų klubas pristato tris lietuvių autorių knygas, tai mūsų bendras vardiklis yra naujausia lietuvių autorių kūryba. Kalbėsime apie du romanus, du tokius pramoginius romanus, dviejų gerai žinomų autorių mūsų skaitytojams ir taip pat apie vieną tikrą istoriją, kurios autorė yra debituojanti, tai yra naujas vardas knygų pasaulyje ir pradėti norėčiau nuo romanų. Pirmasis romanas Mėnesiena ir tu, parašytas vienos skaitomiausių autorių Lietuvoje, Irenos Buivydaitės. Apie ką ši knyga? Ši knyga yra apie meilę, gyvenimo prasmę, santykius. Na, iš tikrųjų, prieš knygų klubo pristatymą labai galvojau apie Irenos Buivydaitės kūrybą, kaip tokį reiškinį lietuvių literatūroje. Tai tikrai, na, kas patraukia, kas įtraukia skaitytojus į tą kūrinių pasaulį, nes Irena Buivydaitė yra jau tikrai ne vienerius metus skaitomiausia lietuvių autorė bibliotekose. Ir ji yra išleidusi daugiau nei 10 romanų, iš tikrųjų šis toks gražus Mėnesiena ir tu yra jau 14 jos kūrinys. Ir man atrodo, kad Irenos Buivydaitės knygos, naujos knygos, naujo romano tikrai labai daug skaitytojų, tiek vyrų, tiek moterų laukia Lietuvoje. Tai galvoju, na kur slypi autorės paslaptis, iš tikrųjų teko man nekartą bendrauti su pačia autorė, ji yra nuostabi, nuoširdi, paprasta moteris. Ir galvoju, kad turbūt tai ir yra raktas, kad Irena Buivydaitė kiekvienam savo romane, ji kalba apie labai tokius jautrius, paprastus ir kiekvienam skaitytojui atpažįstamus dalykus, tarsi rašytų apie žmogų, kuris gyvena čia pat už mano buto sienos arba už mano tvoros, tai yra toks pat artimas ir savas žmogus kaip mano šeimos nariai ir turbūt taip paperka tuos skaitytojus, tai šį kartą Irena Buivydaitė irgi lieka ištikima. Jos ištikima savo, jos romanas Mėnesiena ir tu galėtų būti pristatytas kaip šeimos drama, tai yra pasakojimas apie dviejų kartų šeimos santykius, du meilės trikampiai, mama, dukra paralelės, daug šitame pasakojime yra tikrai tų mums atpažįstamų aktualijų, tai yra nuo tos senosios kartos tėvų, Kornelijos ir Vismanto vaikystės, jaunystės, tais Sovietų sąjungos laikais, kur mes pamatysim ir Vilnių tuo metu, ir pamatysim, pakeliausim truputį ir už Lietuvos ribų, į Maskvą, į Rusiją. Ir lygiai taip pat šių dienų skaitytojas tiek vyresnio amžiaus, tiek jaunesnio amžiaus atpažins ir tas šiandienės aktualijas, nes jaunasis trikampis, jaunoji ta pora ir kur vyksta visas siužetas, yra mano, sakykime, bendramžiai, mano kartos žmonės susipažinę beje realybės šou, tai vėlgi toks pavedžioja mūsų autorė po realybės šou užkulisius ir kaip viskas ten vyksta, ar tikrai viskas taip švaru, nes režisuoti ir kokie kainuoja ta vienadienė šlovė, kiek kainuoja akimirkų, kurių mes nematom, ir ašarų, ir liūdėsio, ir panikos, kurių mes nematom, kurios lieka už kameros. Tai visiems tiems, kurie iš tikrųjų yra pasilgę Irenos Buivydaitės, žygi naujieną, Mėnesieną ir tu, beje apie Mėnesieną, tai kodėl Mėnesieną ir tu, dėl to, kad šiame kūrinyje yra daug muzikos, viena iš pagrindinių veikėjų, Kornelija, yra pianistė ir jinai groja kūrinį susijusį su Mėnesiena, neišduosiu, kokie tai kūriniai, skaityti taip patys atras, bet na, vienas labiau toks lyrinis, ramus, kitas dramatiškas. Tai tokios yra ir šio kūrinio nuotaikos nuo labai ramių pamąstymų apie gyvenimo prasmę, apie susitaikymą su gyvenimu, su jo dėsniais, su iššūkiais, iki tokių tikrai dramatiškų gaidų, kai sprendžiasi patys sudėtingiausi mūsų gyvenimo klausimai susiję su tėvystė, su meilė, su pasirinkimais tarp mylimų žmonių, netgi su mirtimi. Kalbant... Tai,
Taip. Kalbant apie sunkius gyvenimo klausimus, galime pakalbėti ir apie antrąją knygą Pokerio žaidėja mergina, kurią parašė Nora Paukštė. Tai yra debiutinis jos romanas, kuriame pasakojama tikra ir neišgalvota paprastos merginos istorija. Ar tai knyga apie besąlygišką meilę ar apie kovą su priklausomybė? Geras jūsų klausimas ir mano atsakymas būtų, kad vis dėlto tai nėra knyga nei apie besąlygišką meilę, nei apie kovą su priklausomybė ir tai nėra romanas. Tai tą labai noriu užfiksuoti ir ant viršelio yra parašyta nutylėta gyvenimo pusė tikra istorija. Tai tiesiog, kad orientuotumėmės į tuos skaitytojus, kurie mėgsta tikras istorijas ir nenuviltume tų, kurie galbūt tikėtųsi romano. Iš karto pasakau, kad romano čia nebus, tai yra labiau dienoraštinis pasakojimas, iš tikrųjų keliarių metų tokios užfiksavimai merginos, jaunos moters, apie jos gyvenimą su nuo pokerio priklausomu vyru ir dar norėčiau patikslinti, ko viršelis mums neišduoda, kad šiuo atveju pokeris yra žaidžiamas internete. Tai nėra vaikščiotas tas pagrindinis veikėjas, nėra vaikščiotas po kazino. Tad jeigu tikėsitės kažkokiu tokiu užkulisiu už kazino gyvenimo, tai jų čia nebus. Iš tikrųjų, tai yra labiau psichologinis toksai studija, netgi pasakyčiau, arba žvilgsnis į save pačią, nes autorė rašo savo vardu, žvilgsnis į save pačią ir kaip ji įpuola į santykius su žmogumi, kuris turi tą priklausomybę ar ne, nėra gal visiškai adekvatus ir įpuola į juos, pasineria į juos, nors tas vaikinas iš karto pasako, kad žinai, aš turėjau praeitie problemų. Ir iš tikrųjų knyga nepasiūlo jokio sprendimo, išskyrus tai, kad autorė konstatuoja, kad vis dėlto kito žmogaus problema nėra mano problema. Ir truputį erzina, kai visą knygą mes matome tą bangavimą, kada jinai tarsi nori jį palikti, nori atsitraukti, supranta, kad neišgelbės jo, kita vertus vėl puola gelbėti ir tikisi, kad viskas pasikeisti kitais pažadais. Bet knygos pabaigoje, aš neišduosiu, kaip baigėsi ta istorija, bet knygos pabaigoje pati autorė pasako, aš truputį pacituosiu, kad ir kaip paviršutiniškai skambėtų ši istorija, žinau, kad tai, ką prieš tai parašiau, yra tiesa. Skaudinė maloni, tačiau gyva. Rašydama net nežinojau, kad kai kurias akimirkas taip skaudžiai išgyvenau. Nemanau, kad mano gyvenimo istorija yra pamokanti ar įkvėpianti, greičiau priešingai kelianti lengvą susierzinimą ar net pykti. Pasaulyje yra daug puikių dalykų, žmonių, kurie geba kurti ir išreikšti savo pasaulėjautą kitaip. O aš rašiau taip, nes kitaip negalėjau. Turėjau išsipasakoti, bet to nenorėjau pamiršti to, ką man suteikė pokerio žaidėjo merginos patirtis ir kaip per šią patirtį atradau save. Tai iš tikrųjų knyga yra liudijimas, kaip jaučiasi žmogus, būdamas santykiuose su priklausomu žmogumi. Aš sakyčiau, kad tiems, kurie domisi priklausomybėmis, tai bus labai atpažįstamas schema, na, tas gelbėtojas ir gelbėjamasis, ar ne, tai mes tikrai daug galime suprasti apie tai, kodėl lieka partneriai su priklausomais žmonėmis, kodėl nepasitraukia. Ir man atrodo, kad knyga, kaip ir sakiau, jinai nesuteiks to skaitimo malonumo, tai tikrai nėra lengvas laisvalaikio skaitinys, bet jinai gali labai daug padėti suprasti apie santykius, apie priklausomybės ir ne tik tai apie pokerį ir ne tik apie internetą, apie bet kokią priklausomybę ir kaip su jie gyvena žmogus, kuris jau yra priklausomas. Ir kita vertus, man atrodo, kad dar yra svarbu paminėti tai, ką jau sakiau, kad šiuo atveju pagrindinio veikėjo visas tas gyvenimas, to vaikino Donato visas gyvenimas vyksta internetinėje erdvėje, tai vėlgi mes gyvenam karantine, mes turim daug ekranų, mes turim apribotą judėjimo, socializacijos ar ne, netgi pramogų, laisvalaikio leidimo erdvę. Ir ši knyga gali padėti suprasti, kaip lengva yra nuslysti nuo to, kas veika. Gal net suveikti prevenciškai. Prevenciškai, būtent nuo to, kokia yra ta riba tarp sveiko buvimo virtualiame pasaulyje ir kada jau jis mus pasiema taip, kad mes nebeturim, praktiškai nebeturim jokių sąsajų su realybe.
Mums laiko liko nedaug, todėl pereikim prie trečiosios šiandien aptariamos knygos, kuri yra Vokietijoje gyvenančios lietuvių rašytojos Jolitos Herlin romanas Šešėlių gaudytoje. Apie ką ši knyga? Jolita Herlin yra meistriška taip pat pramoginių romanų kūrėja ir viena iš tų lietuvių autorių, kurios taip pat labai skaitomos bibliotekos ir labai laukiamos susitikimuose su skaitytojais. Ir štai tiems, kas pasilgo Jolitos Herlin, tokios pramoginio romano kūrėjos, nes prieš tai ji išleido knygą Žinau, kad nieko nežinau, tai buvo šiek tiek toks gilesnis filosofinis, psichologinis kūrinys su tam tikrais netgi trilerio elementais. Tai Jolita Herlin su šia tokia spalvinga knyga grįžta prie to, kas jai labai labai sekasi, tai yra prie meilės istorijų pasakojimo, bet išlieka ištikima savo ir tai nėra banali, tiesiog papasakota meilės istorija, tai yra labai spalvingas, sodrus kūrinys apie meilę, aistrą, beprotybę, apie keliones po visą pasaulį. Pagrindinė jo veikėja yra 27 metų mergina, žurnalistė, gyvenanti Vokietijoje, itališkos kilmės, tai labai temperamentinga, įspūdinga tokia moteris, kuri važinėja dviračiu, renka istorijas, pasakojas Vokietijos gyventojams žurnale Kaleidoskopas. Na, ir turi sėkmingus sukūrusi santykius, jos vaikinas tikisi, kad ji kažkuria akimirka ners į romantiškas plazdančias suknelės, o Johana tiesiog visa savo prigimtimi priešinasi suknelėms, nori džinsų, nori judėjimo. Ir iš tikrųjų šis pasakojimas yra apie jaunos moters tapimą savimi, apie ištikimybę savo. Beje, yra šiek tiek mistikos, tai išduosiu, kad knygos pradžioje Johana tiesiog netyčia užvažiuoja į kapines, kuriuose atranda antkapį. Ir ant antkapio yra užrašytas jos vardas ir pavardė. Jie tarsi sutrikdo tai, bet dar labiau sutrikdo, kad gimimo data tos moters, kuri yra išgraviruotas, kurios vardas ant antkapio, yra ta pati kaip jos, tik tai ta moteris jau yra maždaug prieš 10 metų mirusi. Na ir būdama žurnalistė, smalsi ar ne, ji pradeda aiškintis ir atranda tikrai neįtikėtiną istoriją, susijusią su ja pačia. Ir dar noriu pasakyti, kad buvo labai skanu skaityti šią knygą, nes yra veikėja nukeliauja į mažutę Danijos salą, kuri vadinasi Skarė sala ir tai yra visiškai tikra sala, man dabar norisi ten nuvykti ir ten yra visame pasaulyje garsus ekologiškų ledų fabrikėlis. Gamykla, kurioje, mažytė tokia gamykla, kurioje dirba lietuvė Rita, tai ir ta gamykla, ir tie ledų skoniai, ir ta sala, viskas yra tikra. Ir net ta lietuvė ir ta yra tikra autorija, dėkoja knygos pabaigoje. Tai visiems tiems, kas dabar namuose, kas nekeliauja, pasilgia kelionių, pasilgia truputį ištrūkti iš savo realybės, iš pasimėgauti skoniais, kvapais, pasimėgauti kitų šalių kultūromis, pasimėgauti romantiką ir nuotykis, tai Jolitos Herlin romanas Šešėlių gaudytoja tikrai, tikrai bus ta knyga, beje, dar noriu pasakyti, kad artėja motinos diena, tai ir Jolitos Herlin Šešėlių gaudytoja ir Irenos Buivydaitės romanas iš tikrųjų yra puikios dovanos mamoms, nes, kaip ir minėjau, tai yra dvi mūsų skaitomiausios autorės bibliotekose ir tikrai bibliotekų lankytojas irgi dažniausiai yra moterys. Ačiū Jums, Vitalija, už puikias rekomendacijas.